Ha. Lietuvos balso reporteriai klausia, ar prisimenate, kas vyko praeitoje laidoje? Priminsime jums, kas pateko ir kas nepateko iš dalyvių. Su jais mes puikiai apsikabinsim ir ką linkim? Linkim, kad jie sugrįžtų kitą sezoną. Nes buvo tikrai šaunus, bet ne visiems yra lemta eiti toliau Lietuvos balsu. Taigi žiūrim, ką turim. Lietuvos balsas. Pasakau, kaip tau sekėsi? Labai viskas patiko. Kaip tave įvertino, kaip dainininkė? Nesu labai gera dainininkė, bet scenoje atiduodu visą save. Draugai vadindavo delfinu, nes juokdavus panašiai kaip delfinas. Girdėjot? Sauskim sūrį! O! O! Ar čia vienas iš tų dalyvių, kuris galbūt ant juoko atėjo į mūsų projektą? Taip, čia mano toks mechanizmas juokauti. Ar čia mano toks mechanizmas yra susikaupimo? Mane nepasirinks, blamba, mama. Turim keliaujantį cirką, kokios įdos ir tavo išsišokimai gali neįtikti poniai Katežinai? Tinginystė. Tinginysėsi? Oho. Kaip sekėsi atrasti ryšį tarp tavęs ir Katežino? Ryšys tarp manęs ir Katažinos, manau, atsirado. Viskas labai patiko, ji labai draugiška. Viskas super. Davėjai vaizdų? Nu taip, davėjau vaizdų. Kurį mokytoją pasirinkai? Katažiną. Viktorai, koks tu Don Juanas? Iš kur tu esi kilęs? Ta prasme, iš kur aš kilęs, nežinau. Kokie tavo mėgstamiausi saldainiai? Jūs matot, mes romantiką turim. Gabrielė! Antras kartas nemelavo. Jūs sveikinu tada. Nu, jaudinos tragiškai, o vaikyti. Kaip manai, ar tu laimėsi šitą projektą? Svajotai, aš jau svajoju. Tai ko aš einu? O norėtum būti? Žuvis. Šiaip jau norėčiau. Šokau baletą tresuotus. Nu, parodyk, prašau, kelti. Kelti? Taip, žinai, kas yra keltis balerina? Žinau. Parodyk kelti. Nerodyk. Dabar. Ne. Kas padėtų tau juos nugalėti? Dainavimas iš širdies. I've been roaming around, I was looking down and all I see. Mes esam su dalyviu, kuris yra labai... Labai intymiai su dalyviu, Santa, kaip visada. Niekada. Tai yra Paulius. Labą dieną. Galima? Labas, Pauliu. Ryja. Ryja. Nu va, tik ne mums čia taip dainuoti, aišku. Ką tu šiandieną raudono turi privalai parodyti žiūrovams? Privalai. Va raudono. Nu klausykit, tu man patinki visai jau. Žodžiu, Santa išrinksime Lietuvos balsę jaunikį. Ar tai bus Roberto iš Italijos? Ar tai bus operos solistas? Paulius. Sėkite ir sužinosite. Lietuvos balsas. Lietuvos balsas. Parodom ženkliukai. Tau lengva peržengti per save, ar sunku? Projektas ir yra tam, kad ateitum tobulėti. Tuo aš čia tikriausia ir atėjau, ne vien, kaip sakyt, ne vien vestuvių dainininkė, ar žinai, kavinių liūtė. Iš vestuvių muzikantės tikrai gali virsti repo liūtę. Kas nutiko? Žaidžiau tinklinį. Oho, turėjau atmušti kamolį, bet nepavyko. O tai lūžo? Ne lūžo, bet truputėlį išsinarinau. Parodžiu verčių kamerą. Štai kokį raudoną daiktą šiandien turi tu. O, štai raudonos neturime. O, bet turim rausvos, tai pilna. Va čia, nu daugiau nebėra. Ko vardu? Auksė. Labai tau prie plaukų tinka. Mano vardas, jeigu būtų Marozas, tai irgi prie plaukų mano tiktų labai. Tai laukia mane. Tai laukiam dar. Pas Donato laukia. Visi laukia. Kas bus tavo favoritas? Kamilė. Jinai gerai dainuoja? Labai. Labai ar nelabai? Nelabai. Iki.
čia buvo geras.